Sveiki, TV3 LT ir krepšinis nedžiūrovai, su jumis vėl kas savaitinė laida penktas kelinys. Ir vėl prabėgo savaitė, daug įvykių vyko, daug įdomių dalykų, drebino krepšinio padangę ir Jasikevičiaus nukabinta nuotrauka ir Eurolygos startas. Apie Jasikevičiaus nuotrauką gal jau nebekalbėsime, ši tema jau turbūt išdiskutuota ir Justinas Jankevičius turbūt padėjo tašką šitoje temoje. Mes pakalbėsime kitomis temomis ir su manim tradiciškai Vilius Talgaitis, TV3 sporto žinios ir krepšinis nežurnalistas Tautvydas Kubilius. Bičiuliai, pradėkime nuo olimpiados atrankos ir krepšinio federacija patvirtino oficialiai, kad nori rengti atranką Lietuvoje olimpiadą ir žinome, kad tam reikia 3 milijonų eurų, ar ne? Ir iškart, Viliau, kaip tu galvoji, ar 3 milijonai eurų yra verti to, kad surengti tą atranką? Apskritai, reikia ją rengti už tokius pinigus? Na, aišku, pirmiausiai atranka yra toks dalykas, kad Lietuvos rinktinė gaus labai aiškią naudą, tai yra savo sienas, kas automatiškai, na, ko gero, tuo teoriniu variantu galime manyti, kad šiek tiek padidina rinktinė šansų žaisti olimpiadų. Lietuva dar niekada, kaip žinom, nepraleidus olimpiados. Federacija aiškiai deklaruoja norą, kad 2020 Tokijui nebūtų išimtis. 3 milijonai yra tikrai labai didelė suma, kadangi tai yra... Koks apskritai yra LKF metinis biudžetas? Jis yra ženkliai mažesnis, man atrodo, už tą sumą, ar ne? Tai, man atrodo, tai yra tikrai daug, bet vėlgi, žiūrėkime, kaip iš kur ateina tie pinigų srautai. Galbūt atsiras, kaip tais legendiniais 2010-aisiais, kažkoks auksinis rėmėjas, kuris įneš ženklį kažkokį ženklų indėlį, taip pat prisidės ir vyriausybė. Tai ta suma yra didelė, bet aš galvoju, kad tai nėra labai didelė našta. Kitas klausimas, kuris mane visada neramina, yra ta FIBA sistema. Na, tai yra atranka į olimpiadą, kuri kainuoja tikrai labai didelius pinigus. Kas automatiškai yra, na, galvoju, kas yra labai griežtas, keiksmažodinis žodis, bet, pasakysiu, švelniau yra absurdas. Antano Guogos nebus šį kartą ar premijo, kaip man bus? Ko gero nebus. Aš taip skirtai esu kategoriškai prieš, jeigu Vilius dar, kaip supratau, yra toks pusiau išvelgia naudą, aš esu kategoriškai prieš, kad jeigu ypatingai didžioji pinigų dalis būtų iš valstybės biudžeto, tai yra iš vyriausybės, iš Kauno miesto savivaldybės, kiek sklinda kalbos, tikrai nemanau, jog iš rėmėjų bus surenkama didelė dalis iš tų 3 milijonų. Kaip ir minėjot, Lietuvos krepšinio federacijos biudžetas metinis yra mažesnis, čia mes dabar gaunam savaitinį turnyrą, į kurį atvyks didžioji dalis antrarūšių rinktinių, mes neišvysime čia to pasaulio komandų, mes gauname iš tą turnyrą, už tos 3 milijonus, pagerėjusius rinktinės šansų žaisti olimpinėse žaidinėse. Kitos sporto federacijos 10 metų biudžetas yra 3 milijonai eurų, tai apie ką mes kalbam. 3 milijonus skirti savaitei, iš tų 3 milijonų kiek liks Lietuvoje, didžioji dalis bus sumokėta būtent FIBA už teisę rengti, taip pat komandų apgyvendinimas ir taip toliau. O federacija, kuomet gauna biudžetą, jinai didžiąją dalį pinigų tik išleidžia šalyje. Tai yra vėlgi skirtingi dalykai. Ir na, paimti dabar 3 milijonus ir duoti vienai federacijai už atrankos turnyrą, na, man čia protų nesuvokiama. Aš tai norėčiau paskaičiuoti labai paprastai. Žiūrėkime taip, kad prisiminkime Eurolygos atkrintamasis ir Žalgiris yra sakęs, kad vienas rungtynis yra apie 500 000 pilna arena, ar ne? Atrankos sistema tokia yra. Pirmoji grupė žaidžiam dviejas rungtynės, trys komandos grupiai. Tada išeinam į kitą etapą, pirmas dvi išeina, reiškia yra pusfinalis, jeigu praeina finalas. Vadinasi, idealiu atveju mes kiek turime? 4 rungtynės, ar ne? Tai jeigu surinkam pilnas arenas, apie 2 milijonus eurų turim. Bet ne? Negalima, nebus tokių kainų, kokios buvo Žalgirio play-off metu. Taip, tai sakykime, idealiom sąlygom. Logiškai numatant, kad... Federacija irgi moka jas sukelt. Akivaizdu, kad tai, bet tikrai nemanau, kad ant to paties grėblio dabar vėl bus lipama. Plius nepamirškim, kad yra situacija, jog pralaimim pirmas rungtynės atrankoje, realiai užsidaro visi šansai patekti ir tu nesurinksi salės. Tu negalis įtraukti pinigų į biudžetą, kurių dar nėra. Niekas negarantuoja, kad mes surengę tą atranką pateksime olimpinės žinias, tuomet iš vis, kaip sakoma, liktumėm prie suskilusios geldos, išmetė 3 milijonus eurų ir be olimpinių žaidynių. Taigi mokėt tokią sumą už tai, kad surengtum atrankos turnyrą apskritai. Visi keiksnoja tos atrankos turnyrus, yra nelogiška sistema rengti du mėnesiai prieš olimpinės žaidynės dar vieną atrankos turnyrą olimpinės žaidynės. Jeigu mes esam prieš pačią FIBA sistemą tokią, tai mokėti 3 milijonus, kad įsiteikti FIBA, nu net tiesiogiai įsiteikti FIBA, bet kad palaikyti tą sistemą, na, man atrodo, aš vis keistas. Aš matau vieną akivaizdų pliusą, tai kaip ir minėjau, yra namų sienos. Aš kažkaip dabartinį
Europos krepšinį, visą bendrą tarptautinį kontekstą, suprantu taip, kad Lietuva jame yra tik vidutiniokiai, pamirškim tos laikus, kur mes kažkada buvom labai stiprus lyderiai, ar bent jau prie tų. Tai jeigu turnyras vyktų Serbijoje, tai aš netgi didesnių šansų duočiau scenarijui, kad Lietuva vis tik liktų be olimpiados. Ir namuose rengti turnyrą yra kažkoks šioks toks riebesnis jau pliusas, bent jau žiūrint į ateitį. Ir ta pati Lietuvos krepšinio federacija, kiek žinau, jau prieš pasaulio čempionatą turėjo planą B, jeigu nebus patekta tiesioginių kelių. Bus tikrai planuojama rengti šitą turnyrą ir šitas visas planas jau buvo apsvarstytas dar prieš pasaulio čempionatą vasarą. Tai jeigu mes esam vidutiniokai, kurie balansuoja ties ta riba tarp patekimo ar ne, tai dirbtinai pritempinėti tas sąlygas, na, aš nematau tikslo. Jeigu pateksim kažkokiu būdu iš šitas olimpinės žinias, tai jeigu nebus padarytos tinkamos reformos, tuomet nepateksim į kitas, geriau tos 3 milijonus investuoti kitur, kur yra problemos. Žinot, ruošdamasis laidai kalbėjau su vienu žmogum, kuris buvo tuo metu rinktinės aplinkoj, kai jį žaidė į 12 metų olimpiadą, kada viskas vyko Venezueloje. Na ir jis sakė, kad ta aplinka, kur tas olimpiada yra labai svarbi. Tuo metu rinktinė pateko į tokią nedėkingą grupę, ar ne, kur buvo Dominikos Respublika dar su Alu Horfordu. Prisimenam, Venezuela dar buvo ambicingai nusiteikusi, pavyko įsikapstyti, ten Linas Kunigėlis jau labai riebiai pasisakė, komentuodamas, jeigu prisimenat. Na, mums pavyko įsikapstyti, bet sakė, kad apskritai tokiom sąlygom važiuoti į kitą žemyną ir buvo labai prastai, ten buvo ir aklimatizacija, reikėjo Houstoną skrido prieš tai žaisti, daug pinigų ir ten buvo išleistas, jis sako, buvo daug kaštų ir tada. Tai jeigu mus, sakykime, FIBA nugrūstų, vėl nusiųstų į kitą pasaulio pusę, tai vėl būtų daug išlaidų, nes nuskris Houstoną ten gyventi, žaisti, treniruotis irgi daug kainuoja, jeigu mes žiūrim piniginę prasme. Apskritai, namuose yra tas gerai, kad na, nereikės niekur keliauti ir taip po sezono pabaigos iki to atrankos tai bus vos kelios savaitės. Ir prisiminkime, mes turėsime naują trenerį, kuris bus sužaidęs atrankojavos ar ne, ir atrankoje nebus nei Valančiūno, nei Sabonio, nei Eurolygos žaidėjo. Tai sakyčiau, kad tai nėra vien tik namų sienas, bet aš sakyčiau, tai yra reali nauda, kad geriau pasiruoštum atrankai. Vis dėlto olimpiada turbūt sutiksit, kad yra svarbiausias turnyras bet kuriam sportininkui. Nėra pasaulio čempionatas, Europos čempionatas. Aš būčiau kaip ir už, žinot, pinigai ne mano, ar ne? Tai, na ne, jie man gaila. Tu vėl dabar kalbėti. A, be abejo, labai skaudu bus, jeigu Lietuvos rinktinės nebus olimpinės žinės, tačiau visų pirma, aš matau problemą sistemoje ir dabar lopi tas spraga sistemoje, mokant 3 milijonus eurų, nu, bandom važiuoti kažkur kitur, kaip minėjai, Venezuelai sąlygos buvo labai prastos, bet jos prastos buvo visom komandom, atvažiuos kitos rinktinės į Lietuvą ir, na, aš labai realiai įsivaizduoju, kad čia sąlygos bus visiems vienodai geros. Tai bet aklimatizacijos problemų, Dominikos Respublikai nebuvo tų problemų, kaip sakant. Aš iki galo dar nesu išsigryninęs savo galvoje ir apskritai nelabai suprantu, ko gero dar nėra, aišku, akivaizdu nėra pateikta visa informacija, kokie tai bus piniginiai srautai, iš kur ateis tie pinigai ir kas kiek įdės, bet kol kas galima galvoti, kad na, aš vis tik labiau esu už nei prieš, nes vis tik Lietuvoje olimpinės nori patekti, esame kaip ir krepšinio šalis ir būtų gerai ten būtų, o kas tai labiau padės, jei ne krepšinio sienos, namų sienos. Turim dar ką pridėti šią temą? Turbūt, kad ne, turbūt viską pasakėm, na, tik aš vėlgi likčiau prie savo nuomonės, kad galima bandyti važiuoti kitur, žaisti tenais ir lygiai taip pat čia kovo dėl vietos olimpinėse žaidynėse, išleidžiant kur kas mažiau pinigų, tuos pinigus panaudojant tikslingiau sportui, nes kitos federacijos ir taip yra labai švelniai tarę nuskriaustos. Jeigu kažkam įdomu, trumpai paminėsiu, Lietuvos rankinio federacijos biudžetas metinis yra 300 tūkstančių eurų. Tai yra 10 metų Lietuvos rankinio federacijos biudžeto, mes norim skirti savaitės turnyrui. Na, aš pabūsiu pabaigai velnio advokatas FIBOS, ar ne. Man irgi labai nepatinka tai, kad kažkas turi surengti turnyrą, sumokėti krūvą pinigų, kad tą padaryti. Net nežinau, bet kad ir mes kaip yra dabar tokia nuomonė pas mus, kad Eurolyga yra geriečiai, FIBA blogiečiai, ar ne? Bet ta pati Eurolygos geriečiai, jie Zenitą priėmė tikrai neužgražės akis. Ir aš girdėjau, visi girdėjom, kad Gazpromas daug pinigų pamokėjo. Ir dar girdim, kad Gazpromas taps labai didelį Eurolygos rėmėjo ir mainais už tai Zenitas gaus ilgalaikę licenziją. Ir aš manau, kad tos kalbos neteina iš niekur, tai matyti šitam turnyrų pasaulyje, gauti pinigus iš kažkur uždirbti tom pačiom federacijom, lygom, turbūt yra labai normalu ir, na, 3 milijonus reikia sumokėti, bet jeigu FIBA nori gauti tos pinigus, tai mes norim surengti, turi mokėti.
mano nuomonė, tegul tokiais atvejais tada atsiranda šalių, kurios nori tos 3 milijonus mokėti, tokiai Rusijai, Kinijai, Rusija taip pačiai Venezuelai. Rusija atsisakė su lygiai to pačiu argumentu, kad tai yra visiška beprotybė mokėti tik pinigų dabartiniai situacijai. Tai jeigu Rusijai beprotybė mokėti, tai mums, manau, 3 milijonus. Mes gerai gyvenam, geriau nei Rusijai gyvenam. Antra tema, šią savaitę toks beprecedentis įvykis atsitiko, ar ne, ir B tribūnai, ištikimiausiai ryto sirgaliai, paskelbė, kad na, jie rungtynėse su Žalgiriu nedirbs. Streikas būtent rungtynėms su Žalgiriu. Nepalaikys komandos, jų balsų negirdėsime Siemens arenoje. Ir mane šita žinia nustebino, bet aš galvoju, kad jie pasielgė gana gudriai, ar ne, taip išreikšdami savo poziciją, žinau tą jų karą tarp LKL ir B tribūnos. Ir žinot, aš pasakysiu, kad man LKL nuostatai sugalvoti dalykai ne iki galo patinka. Ir aš šitoje vietoje būsiu už B tribūną, kadangi LKL su savo bandymu uždrausti priešpriešas, kiksmažodžius, taip toliau. Na, jie nesupranta, kad visam pasauliu tai vyksta. Pažiūrėkit, kas futbole vyksta. Krepšinį tos priešpriešos kaip tik padidino susidomėjimo, žiotažo kelią. Dabar mes uždrauskime ten vieną kitą negražesnį žodį, nes čia girdė. Tuo labiau įsterpsiu, kad Lietuvoje ta priešprieša tik silpsta, jie nestiprėja. Tai. Taip, tai sakau, man labai nepatinka, kad bandom užmušinėti, mes čia einame kažkokį, na, krepšinis nėra intelektualus sportas, būkim biedni, bet teisingi, visi ateina laus atsigerti, duonos pavalgyti ir gerai praleis laiką. O vaikai, man atrodo, kad mokykloje girdi dar netokių žodžių. Pats esu matęs, kaip 12-13 metų vaikai rūko pakampėse, tai nežinau, ar vienas kiksmažodis apie žalę kažką pakeis. Kaip tau, Vilio, atrodo? Aš ko gero iš B tribūnos labiau pusės norėčiau, na, visa tai, kas buvo parašyta tame jų tekste, skamba išties labai ganėtinai liūdnai ir jeigu iš tikrųjų tai buvo sunku pasakyti, nes su tos organizacijos viduje ir ne vienas iš mūsų ten nesame, bet jeigu ten iš viso kažkas tokio panašaus buvo, akivaizdu, kad na, žmogui, kuris ilgus metus palaiko vieną klubą, yra skaudu tokią situaciją matyti per derbius. Bet mane labai nustebino tas jų pasirinkimo būdas, tai jų priemonė neateiti į rungtynes su Žalgiriu, tai yra vis tik derbis. Tai yra svarbiausias tavo palaikomos komandos mačas vietinėme fronte. Ką tai reiškia? Kad tavo palaikymo, kaip tavo bendros palaikymo grupės reikia labiau nei bet kada ir tu tiesiog iš to pasiplauni. Man atrodo, kad tu tokiu būdu tam tikra prasme naspjauni į veidą savo kažkokiem tai idealams. Na, galima sugalvoti kitų kovos prieš tau nepatinkančius dalykus būdų, galbūt kažkokios tai, nežinau, taikios protesto akcijos, dar kažkokį banerį ar dar kažkas, aš nežinau, bet aš suprantu jų nusivylimą, bet kita vertus, na, man tas pats būdas neateiti palaikyti komandos, tuo labiau, kai ta komanda dabar yra, na, mano galva, šiek tiek mielesnė nei buvo pernai, yra jauna, yra greita, su naujais idealais, kuklesniu biudžetu, bet labai didelė komandinė dvasia ir, na, atrodo, pačios tos sąlygos, tai B tribūnai, na, kažkaip tai bandyti pasišpaguoti tuose derbiuose ir sukurti gerą atmosferą. Dabar to nebus, tai aš to nesuprantu iš tikrųjų. Aš sutinku su nemaža dalim to, kai jie surašė savo tekste priežastyse. Nes iš tikrųjų, na, visi mes matome, visiems yra akivaizdu, jog šiuo metu yra galbūt kovojama ne tiek su B tribūna, bet kiek apskritai su organizuotų palaikymų Lietuvoje. Ir futbole yra panaši situacija, ir Kauno Žalgirio fanais šiuo metu yra tikrai stebimi per padidinimo stiklą ir baudos už pirotechniką, kuri eilę metų būdavo, na, kaip ir negalima, bet susiderinus su klubu, viskas būdavo tvarkoje ir kažkokių milžiniškų incidentų niekada nėra buvę. Dabar tūkstantinės baudos yra išrašomos konkretiems asmenims už pirotechnikos naudojimą, ar tai yra visiškas absurdas, kaip ir buvo rašoma apie tą vėliavą į CIB, irgi žmogus sulaikytas, teisminiai procesai, baudžiamosios bylos už, na, nekaltą mano akimis dalyką. Tačiau pritarčiau Viliui, jog pasirinktas sprendimo būdas mano nuomonė irgi nėra logiškas. Elementari situacija yra todėl, jog tu proteguoji, jog komandos palaikymas yra tau prioritetinis dalykas, kad tu palaikai ją bet kokiomis sąlygomis, tai yra vadinama ultrovo idėja, jog tu visada esi su komanda, jie važinėja po visą Europą ir dabar iškilus problemams, iškilus, jog kažkas tave bando kontroliuoti, tau neleidžia deginti pirotechnikos, neleidžia skanduoti tam tikrų skanduočių, tu visko atsisakai ir neini į rungtynes. Mano nuomonė šiuo atveju reikia prisitaikyti. Žmonės, kurie priima tos sprendimus, kurie kontroliuoja anksčiau ir vėliau keisis, ir mano nuomonė, bet tribūnai reikėjo pragyventi šį laikotarpį, tiesiog sukandus dantis, galbūt protestuojant kitomis formomis, bet komanda palaikyti ją privalėjo.
Žinot, aš pasakysiu, kad nelabai sunku, tarkim, LKL rungtynėse, turbūt vienintelės rungtynės, kur yra toks ažiotažas, kur tie fanai gali, jeigu jie nesusirinks į tribūną rungtynėse su Nevėžiu ir Šiauliais, niekas nepastebės, tai nebus tokio. O dabar mes apie tai kalbam, vadinasi, jie pasiekė savo tikslą. Iš to žiūrovo pusės pasakysiu, mano bičiulis nusipirko irgi bilietus į tas rungtynės, sako, vaisiu, paklausysiu, išgirdo tą žinią, sako, velnės, kaip gaila, sako, man tai patinka, kai jie ten vieni kitiems skanduoja, sako, retą atmosferą, sako, dabar ateisiu, galėsiu pats atsistoti skanduoti. Ir nieks nepasodins, nesakys, pasidėk patiliek, žinai. Tai iš žiūrovo pusės man gaila visų tų, kurie norėjo pamatyti tą gerą atmosferą, tą kovą, bet... Iš tikrųjų, tai rytas, na taip, tų žmonių arenų yra labai mažai, palyginti galbūt, nežinau, mes su Kaunu arba su kitomis sostinėmis krepšinio šalių ir panašiai. Bet tie žmonės, kurie ateina ir matome mažojoje to Jeep arenoje, iš tiesų yra gera atmosfera. Yra viena salelė be tribūnos, kurie tikrai reikia nukelti kepurę, kuria gerą organizuotą palaikymą, geros kokybės ir panašiai. Ir yra likusis ir galių darys, ta skanduoti pirmin vilniečiai iš tiesų yra kažkas unikalaus ir labai smagu stebėti, bet nu aš niekaip negaliu patikėti, kad protestuodamas, tu pasirinkai neateit, būdamas ištikimas ir galius į derbį, jeigu mes dar galim vadinti į derbį, o akivaizdu, kad na, ko gero mes dar galim, tu pasirinkai į neateit. Tribūna liks tuščia, kaip dabar suprasta? Na, aš pastebėsiu, kad tai nebus pirmas kartas, bet prieš maždaug 8-9 metus B tribūna jau buvo paskelbusi ledynmetį, tačiau jie tuomet nėjo apskritai į visus savo komandos mačius ir buvo berods vienos rungtynės Žalgiris rytas, kuomet B tribūna buvo tuščia ir tikrai buvo niekur. Juolab, jog dabar na, tas organizuotas palaikymas Lietuvoje tikrai išgyvena pakilimą. Aš jį stebiu tikrai ne vienerius metus ir bent jau man, pavyzdžiui, stebėti, kai 500 Žalgirio organizuotus ir galių yra Siemens Arena, kuomet atvažiuoja gausios pajėgos ryto gerbėjų arena, yra tikrai labai įdomu. Juolab, jog ir į mažesnius miestelius pradėjo tos grupuotės pagaliau rinkti didelius skaičius. Žalgiris į Prienus nuvežė rytas į Kėdainius triženklius skaičius ir tiem patiems vietiniams ir galim stebėtos ir tos atvykėlius kartais net įdomiau negu tai, kas dedasi arenoje, ir aš tuo esu visiškai įsitikinęs, o tie argumentai, jog va, pagaliau galės šeimos ateiti į arenas, na, man kelia juoką. Visiškai. Ir žinot, dar pridėsiu Eurolygą, neseniai paskelbė tą savo palaikymo kodeksą, kur taisyklė vesta, visi turi būti žiūrovai apsirengę. Aiškiai, negali būti nusiemęs marškinėlių, negali ten skanduoti, kau nemėgstamas skanduotės teisėjui, bet aš praeituose rungtynėse mačiau, girdėjau puikiai skanduočių teisėją. Įdomu, ar kažką nubaudė ar ne, bet prie ko aš vedu, prie to, kad manau, kad B tribūnos tas protestas turėtų Žalgirio sirgaliai, manau, puikiai jo supranta, kaip, kad ir kokie bebūtų, jie visi tą patį kultūrą, ir Žalgirio sirgaliai keikiasi, ir pirotechnikos panaudoja, turbūt mesą matę ar ne. Na, tai turbūt jie užbėga įveikiam tiem, kad po to nebūtų dar blogiau. Ir aš galvoju, kad gal Žalgiris ir gali su laiku prisijungs prie kokios protesto akcijos, gal neboikotuos kažkokių rungtynių, bet gal kažkaip kitaip, nes pas mus organizuotų palaikymą, na kas yra, Rytas, Žalgiris, Neptūnas, ar ne, viskas. Kiti klubai, na, yra Juventus, ar ne, ten kažkiek, viskas, daugiau kitos komandos palaikymo tos vadinamos grupuotės yra, daugiau studentai atėję kažkokie, kurie ten nei per nelik toli važiuoja, nei dar kažką, tai aš sakyčiau, kad mes turim saugoti tą kultūrą, nes jinai yra dalis sporto žavisi. Visiškai sutinku su tavo pasakyta nuomonė ir kuo daugiau to organizuoto palaikymo, tuo ir taip pačiai lygai būtų naudingiau, nes tai ta priešprieša ties ir gali, o dar vienas įdomus pastebėjimas būtų, kada keikimasis arenoje jau yra traktuojamas kaip pažeidimas, kiek žmonių turi vieningai skanduoti, jog tai jau yra pažeidimas, o jeigu vienas žmogus reikia kažką teisėjo atžvilgio ar trenerio atžvilgio, ar žodai, jis nemačiau jau, kada nors būtų išvestas iš arenos. Jeigu skanduoja grupė, tai jau yra viskas. Tai na, man tiesiog, tai yra prasilenkia su sveiku protu, kur yra logika. Žalgirio arenoje už žurnalistų vietų visą laiką sėdi vyras toje pačioje vietoje, metų iš metų jis visą laiką. Tai yra klasikinis vyras, aš puikiai prisimenu ir žinau, apie ką tu kalbi, ten yra. Man atrodo, net ir aš žinau. Taip, bet jo nieks niekada neišvedė, nieks neuždraudė, nenubaudė. Tai aš sakau, tai va, tu čia gerai pastebėjai, tai kiek čia žmonių turi tai daryti, nes vienas vyrukas reikia pastoviai. Galų gale, gal kada nors apsauginiai prieis ir Šarūną Jasikevičių, negalima sakyti to žodžio prieš Leo, ką jūs pasakėte, bet turite palikti areną. Na, ir jums 100 eurų bauda, nes keikiasi viešoje vietoje, lygiai taip pačiai. Apskritai, tik keiksmažodžiai pas mus, kaip ir sakyt, mūsų populiaruoja toje pop kultūra, ar ne, ar mes žiūrim YouTube'us kažkokius, ar ne, YouTuberius, taip toliau. Na, tie žmonės tiesiog natūraliai nuskamba vienas kitas keiksmažodis, bet mes nesakom, kad jie kažko bloginės panaudojo vieną ar kitą keiksmažodį. Sakyčiau, kad mūsų, kiek mes matom per televiziją, ar ne, nueidami į kino teatrą, kur ten necenzuruota, ar ne, kur eina visi angliški keiksmažodžiai.
Tai aš nematau tame didelės problemos ir nežinau, kodėl LKL bando kovoti su tuo ir tapti kažkokia intelektualų lyga. Juolab, kad intelektualai tikrai neplūstels į arenas ir jų neužpildys. Ir šią temą taip pat įsėmėm, ar ne? Kadangi jau apsimenėm apie Žalgirį ir Žalgiris rytoj žais Eurolygoje savo antrasis rungtynes su Milano komanda, būtent Milane. Ir pakalbėkime apie tai ir gal pradėkime turbūt nuo to, kas vyko praeitą penktadienį. Trumpai, Viliau, ką tu, kokie tavo pastebėjimai iš tų rungtynių, daug jau turbūt girdėjom, kalbėjom, ką tu gali pridėti apie tai? Nežinau, labai žmonės norėjo žvelgti daug pozityvo, bet aš kažkaip labiau apie tuos, kaip ir Marius Grigonis, kuris nesako neigiamus dalykus, tai aš kažkaip labiau į neigiamus. Tai be jokios abejonės išsemta, ko gero tema, žaidėjų grandis kelia labai didelių klausimų ir net neaišku, kaip viskas ten bus toliau, Aleksas Perezas, ar jis pritaps komandoje ar ne, bet tos pirmosios rungtynės Eurolygoje, na, jis akivaizdžiai sudegė. Taip pat Nigelo Heiso pasirodymas nebuvo toks užtikrintas, bet na, aišku, reikia ko gero sutikti su mintim, kad Baskonija labai stipriai rizikavo ir ta jų rizika buvo labai pasiteisinusi, kalbu apie Džoko Lendelo, tuos visiškai laisvus metimus ir nepataikytus. Aišku, jeigu Žalgiris būtų viską sumetęs, galbūt būtų galima kažkaip pasiplėšyti dėl pergalės, tuo labiau, kad Baskonija sumetė tik tai 70 taškų, bet kol kas tų negatyvių dalykų yra daug, nors nu, vėlgi, labai daug mes turime nurašyti dėl pirmų rungtynių. Žalgiris yra komanda ir kiekvienais metais jį tokia bus, kad pakeis po pusę savo komplektacijos. Šimet vėl taip atsitiko ir mes iš karto einam į Eurolygą prieš potencialią Eurolygos ketvirtfinalio komandą, tai yra Baskonija. Ir mes pažiūrėjom iš karto labai daug kritikos, bet ko gero reikėtų dar šiek tiek palaukti ir labai daug. Ta pati Heisa, ta pati Perezą, na, nurašyti tiesiog startiniam kažkokiam tai jauduliui, bet tai aš noriu taip galvoti, bet iš tikrųjų tas pirmas įspūdis buvo ganėtinai prastas. Na, aš sutikčiau su to, ką pasakė Vilius, tik pridėčiau, jog jau praėjusio laidoje kalbėjome, jog labai realus scenarius, jog Aleksas Perezas nesužais, jog Volkupą turėsim statyti į žaidėjų ir kažkodėl visi galvojom, kad na, tai jau veikia praėjusį sezoną ir suveiks prieš Baskonę, bet tačiau man ir keiščiausia būtent toje situacijoje buvo, jog tai visiškai nesuveikė, komanda su Volkupu į žaidėjo pozicijoje atrodė gal net mano akimis prasčiau negu su Aleksu Perezu, vėl apie jeigu prisimintumėm Perezo rungtynių pradžią. Man pirmos kelios atakos atrodė geras. Aš tik noriu įsikišti, kad aš iki šiol nemanau, kad Tomas Vokopas yra lygus nominaliam žaidėjui. Aš manau, kad tai yra variantas tam tikrame scenarijuje tik tai. Taip, visiškai sutinku, tačiau mes priėjom praeitos rungtynėse prie to scenarijaus, kai reikėjo bandyti Vokopą žaidėjo pozicijoje. Ir tai visiškai nesuveikė. Mes visi trys variantai, kaip ir galbūt Lekavičius atrodė geriausiai, bet jis negali žaisti ilgą laiką, jis gali, kaip ir šnekėjom, duoti tose trumpose atkarpose, greičio gali. Jis gali rinkti taškus, taip, bet neorganizuoti. Man irgi labai trūko žaidimo organizacijos ir labai, labai tikėjausi irgi, kad Tomasas Vokupas pagelbės, bet jis perlaikydavo kamuolį, nežinodavo, ką atakuojam. Aš galvoju, kad yra dar viena medalio pusė, kad tiesiog na, pernai būdavo labai aišku, kam duoti kamuolį, duoti Brandon Davisui ir dar kažkur buvo labai. O dabar Zachas Lidėjus naimėtė tų taškų, na, bet tai netoks žaidėjas. Lendilas irgi, matėm, daugiau trynėsi prie tritaškų, jis irgi nežaidžia nugarą. Nėra tas laužėjas, kaip sakant. Ir, na, turim turbūt įprast, kad Žalgiris biškį šiek tiek kitaip pradėjo žaisti, ar ne? Ir aš galvoju, kad Perezas, na, Perezas prieš Lietkabelį parodė neblogą žaidimą, lyg tai ir atsigavo, na, bet ten rungtynės buvo 29 taškų rungtynė, 28, tai manau, kad nelabai kažką gali daug parodyti. Tai aš tikiuosi, kad Žalgiris per savaitę padarys kokybinę prasme žingsnį į priekį organizavimą. Nes, na ką, metimų tu neišmoksi mėtyti, nu nepakryto, po savaitės galbūt pakris. Bet pati organizacija, kaip ir sakė Šaras daug kartų, kad reikia kontroliuoti, kad tu gali, metimų negali kontroliuoti, kaip bebūtų. Na, man tik gaila, Krokas Jokubaitis negavo savo šansų ir tikrai bent jau kelioms minutėms aš būčiau norėjęs pamatyti, jau apie kiti visi variantai, kaip matėm, praktiškai neveikia, kodėl nepabandžiusi Jokubaičio. Aš dar prisiminiau, vyrai, jūs pastebėjot, kad Paulius Jankūnas yra vienas brangiausių Eurolygos atsarginių. Jeigu tai paimtume visą sąrašą, tai na, Jankūnas su savo 350 tūkstančių eurų turbūt top 10 būtų. Žalgiris vienas skurdžiausių komandų turinti vieną brangiausių atsarginių, kad ir kaip tai banaliai beskambėtų. O kaip jums atrodo, Viliau, kaip tavo, ar Jankūnas dar gali sužaisti, ar mes jau nebegalime iš jo nieko daugiau tikėtis ir jis bus 5-10 minučių žaidėjas? Aš galvoju, kad jis gali būti 7-15 minučių žaidėjas, bet aš galvoju, kad Eurolygoje bus komandų, prieš kurias žaidžiant jis bus naudingas, vėlgi atapuojant galbūt, na, kad ir tą patį Tavarešą žaidžiant su Realu. Bet
Jo, aš galvoju, kad kapitonas vis tik dar turėtų bent blykstelti, nebūtinai sušvitėti kažkurio atkarpoje, bet pavienių rungtynių dar jo turėtų būti. Akivaizdu, kad ta saulė leidžiasi ir mes turėtume to staikyti ir šitos rungtynės su Baskonija, na, vėlgi, aišku, neparankus jam varžovas, bet, na, buvo tam tikrų ženklų, kad tai gali būti nueinantys jo metai, bet aš norėčiau paponuoti šiek tiek tau su Jakubaičiu. Na, galbūt pagalvojau apie tai paskutinėms bėgant minutėms, kada viskas praktiškai buvo aišku, bet aš kažkaip nebuvau irgi iš kelių kolegų išgirdau ilgosios pertraukos metu, kad na, reikia Jakubaičio. Ne, aš vis tik negalvoju, kad 18-metis Žalgirio talentas yra jau dabar priaugęs Eurolygos rungtynėse būti kažkokiu tai game changeriu. Galbūt galima pagalvoti, bet mes po rungtynių dabar visi galim spėlioti. Rungtynių metu aš net nepagalvoju apie Jakubaitį ir kol kas aš jo galimybių nepervertinu, nors suprantu, koks yra geras tai talentas, bet na, man atrodo, galvot kaip apie opciją rungtynių metu dar anksti. Na, būtent tą patį norėjau pasakyti, jog po rungtynių labai lengva dabar sakyti, o galbūt reikėjo Roką Jakubaitį išbandyti, tačiau be abejo rungtynių metu gana rizikingas tai būtų įmas, o dėl Pauliaus Jankūno aš na, tokį drąsų spėjimą galbūt pasakysiu, būtent su Milanu, manau, Paulius Jankūnas bus naudingas ir bus naudingas, ta prasme, kas gali gintis prieš Luisą Skiolą. Ir jis gali uždaryti praktiškai gerai pirmas rungtynės sužaidusi Argentinietė. Pereikim dabar prie tų rungtynių, kaip tik stebėjau Milano ar Bayerno mūšį. Dar galiu pasakyti, kad mane nuvylė Milanas, aš tikėjausi, kad jie atrodys geriau ir kažkas iš jūsų dėjot Milaną 8, ar ne tu bėjos? Abu, man atrodo. Jo, jūs abu. Aš Milano nedėjau, nes kažkaip aš, man jų žaidime trūksta meistriškumą šiek tiek. Aišku, nebuvo Vladimiro Micovo, aišku, nebuvo Artūro Gudaičio, nebuvo Nedovičius, bet nežinau, Nedovičius ar apskritai tą krepšinį gerai dar žais apskritai. Tai aš sakyčiau, kad Milanui pritrūko ir įsiskyrė tik tai Skola Rodrygesas. Visi kiti žaidėjai buvo tokie vidutiniai, tarsi, jeigu mes jau sėdėtume į Zenitą, Valenciją, jie būtų tokie patys. Nežinau, kuris ten žaidėjas pernelyg įsiskyrė. Tai mane šiek tiek nuvylė, pats Bayernas irgi neparodė super kažkokio žaidimo, važiavo tuo pačiu bagažu su Lučičium ir taip toliau. Gregas Monro nebuvo kažkoks įsiskiriantis. Aš galvoju, kad Milanas yra ta komanda, kurią Žalgiris tikrai gali paimti išvykoje, kad ir kaip blankiai atrodė pirmosios rungtynės su 58 taškais, bet ir Milano šiuo metu irgi nėra ta komanda, kuri tenai išluoja visus ir kurios reiktų bijoti. Kaip to vėliau atrodo, kas gali būti su Milano? Aš irgi stebėjau tos rungtynės Bavarijoje, tai aš pastebėjau, kad ne, iš pradžių pasakysiu taip, kad šiek tiek vyrai galbūt pervertinau praėjusią laidą Armanio galimybės. Aš, man atrodo, ketvirtą, penktą komandą, tačiau tai nemanau vis tik, kad tai turėtų būti reali situacija reguliariojo sezono pabaigoje, bet aš matau besikeičiančią komandos kultūrą ir manau, kad tai nėra labai greitas procesas, apskritai stebint, kokius perdavimus gavo Paulas Bilija ir Jeffas Brooksas Vokietijoje, tai man atrodo, per pastarosius ketverius metus jie tokių perdavimų nėra matę. Tai akivaizdu, kad ta žaidimo stilius su Ettore Messina keičiasi ir keičiasi į gerąją pusę, bet kaip tu minėjai, kol kas na, visos situacijos rodo, kad ten problemų netrūksta. Ten netrūksta, atrodo, skaitant sudėti, ten netrūktų kūrėjų, bet ta žaidimas kol kas akivaizdžiai stringa, bet reikia pripažinti, jie labai daug prametė gerų metimų. Tai, bet ko gero sutiksiu, kad tai vėlgi bus 50-50 rungtynė Žalgiriui ir mes tos namų komandos negalėsim vertinti kaip favoritais, aš taip galvoju. Tavido, kaip tau atrodo, Žalgiriui gal ir geriau žais prieš komandą, kuri neturi tokio, sakykime, kaip būdavo Maikas Džeimsas, kuris gali pakeisti viską. Dabar Milane yra Rodrygesas, okei, Skola, bet tai labiau sisteminga komanda, nei nenuspėjama ar parankesnė toks varžovas. Na, aš sakyčiau, jog apskritai dabar yra labai geras metas žaisti su Armani komanda, kur yra išretinta traumų ir kuri sezono eigoje tik stiprės. Net nebijojo prabėgus keliems turams, kai sugrįš keli iš tavo išvardintų žaidėjų, tai bus vėlgi ta komanda bent jau kovojanti dėl to paštonių, šiuo metu ji tokia nėra. Ir taip, Serchio Rodrygas, Žalgiris tikrai gali užsidaryti Skiolą, manau irgi. Ir aš netgi visgi Žalgirį laikyčiau minimaliu favoritu tose rungtynėse. Dar pridėkime, kad Šelvinas Mekas nerungtyniaus su Kauno Žalgiriu, jis patyrė traumą. Keturių stiprių rotacijos žaidėjų neturintis Milanas. Micovas turėtų grįžti po nugaros traumos. Na taip, bet kokia atveju tai yra komanda be kelių savo svarbių žaidėjų. Žalgiris turi visą savo pilną rotaciją ir kadangi jeigu ne dabar, nugalėtumėt Armani. Kur vėliau matai, ką galim pasinaudoti, ties turbūt Luiso Skolos lietumą reiktų išnaudoti, nes kažkaip žiūrint, tas rungtynės Miunchene Skola atrodė lėtesnis negu pasaulio čempionate, kartais jo bėgimas atrodo
kaip sulėtintam kine. Nu, akivaizdu, kad ko gero galima bandyti žaisti per priekinę liniją. Vėlgi mes labai daug tikėjomės iš jos praėjusios rungtynėse, bet galvoju, iš tos rungtynės gali būti tos. Žalgiris tokios sistemos komanda gali tikrai pajėgi užsidaryti Čečio, kiek jis... Na, bent jau maksimaliai apriboti, kiek jis gali duoti maksimaliai naudos ir gali gerokai suvaržyti jo galimybės. Tai aš galvoju, čia turėtų būti pagrindiniai akcentai, aišku, stabdyti greitą žaidimą. Priekinė linija, manau, nėra tokia labai didelė jėga Milane šiais metais. Na, mane tik vienintelis dalykas neramintų, kaip ir pats minėjai, galima tikrai atrodyti žaisti per priekinę liniją, bet Gregas Monro buvo, tarkim, ir sustabdytas praktiškai Milano komandos gynybos, tai čia toks blogesnis ženklas Žalgiriui, sakyčiau, nežinau, ar tai sutapimas, galbūt to nebematysime su Kauno komanda, tačiau tokio pajėgumo žaidėjas kaip Monro nieko per daug ten neišsiskyrė, tai vargu ar Lendeilas ir Lidėjus taip pat jau taip galės išnaudoti savosius pranašumus, o grįžtant prie Rodrygeso temos, tai vėlgi matau, aš gana aišku mačiapą, ką galima statyti prieš Rodrygesą, tas pats Vokupas gali vienas prieš vieną drąsiai gintis ir užsiimti visus rungtynes. Kuo Milanas pasikeitęs nuo praeito sezono, jie pagaliau turi tos vaidmens žaidėjus, galima sakyti, ar ne? Tas pats Bilija atėjo iš Italijos ekipos, kurio rinko po 6-7 taškus. Bet Bilija labai mėgsta Mesiną, imdavo rinkinę, tai yra atletiškas, galintis apsiginti vidurio polėjas, kuris polimena neturi jokių įgūdžių, tik įkraut kamuolį iš viršaus. Matėme Medeo Delovalę pagaliau išbėgo normaliai, gavo sužaisti. Europos taurėje puikiai žibėjo, bet praeitą sezoną Milane visiškai nieko negavo. Ir aš sakyčiau, kad Milanas pagaliau turi protingai sudėliotą sudėtį. Apie Šelviną Meką aš turėjau geresnę nuomonę prieš jam atvykstant iš NBA, bet jis nėra tas žaidimą keičiantis ir jo kūryba tokia ir metimas. Aš sakyčiau, kad tai nebus labai ryškus žaidėjas ir nemanė Nedovičių grįžus. Manyčiau, kad Nedovičius ir Rodrygesas ten turėtų gruoti pirmais smuikais. Michaelas Rolas buvo vienas iš tų faktorių, kuris nesužaidė Münchene. Kaip vėliau tau atrodo, kiek svarbus Michaelas Rolas toje išretintoje gynėjo grandyje? Bet jis sužaidė praėjusią savaitę Italijos čempionate, pataikęs 4 tritaškius ir surinkęs, man atrodo, kažkas apie 20 taškų. Taip. Tai jis yra labai svarbus žaidėjas ir apskritai norisi paminėti, kad anksčiau pastaraisiais metais, kokia buvo organizacija Milano komandoje, tai buvo tiesiog baisu žiūrėti toks vaizdas, kad ten vadovai sėdi ir Kurtisas Džeralsas, gerai, ten kažkur metė 20 taškų, imam, pasikviečiam, paskambinam, turim numerį vis tiek. Yra išplėšęs mum titulą Italijos. Maikas Džeimsas yra auksinis žaidėjas, bet jo visas nevaržomumas labai stebino, bet aš labai gerbiu tą žaidėją. Atrodo, imam tuos žaidėjus, kurie kažkur yra labai gerai sužaidę, nesvarbu, jie mums tinka ar ne. Dabar akivaizdu, kad Milane kultūra keičiasi ir tas pats Michaelas Rolas. Tai labai gerai žino, kas yra Eurolyga, labai svarbus buvo žaidėjas Tel Avive ir dabar atėjo. Ir aš tikrai manau, kad jis labai padės Milano komandai. Čečio net nereikia kalbėti apie jo galimybės. Ir Milanas tikrai turi tą brondulį, kuris gali kažką nuveikti, bent jau pasikapoti dėl 8, 7, galbūt netgi 6 optimistinių variantų vietos. Tai aš daug tikiuosi iš šios komandos, bet kaip ir tu, Tautvydai, minėjai, ko gero prieš tokią komandą žaist dabar yra geriau nei žaist gruodžio mėnesį. Na, aš tik pridėsiu, jog Rolas greičiausiai dabar labai ženkliai atpigo menedžerį. Ar tik ne opcija įsigyti į krepšinis net menedžerį? Taip, per 3,5 tūkstančio dabar tik kainuoja. Pabaigai, vyrai, iš kurių Žalgirio žaidėjo daugiausiai tikitės, kaip manot, aš asmeniškai norėčiau daugiau iš Nigelo Hayeso, kuris pirmose rungtynėse atrodė pasimetęs, tarsi nežino, ką jisai turi daryti. Ir tie jo metimai buvo ir perskubėto, atrodo, kažkur gali mes, bet nemeta, vėliau nebeturi šansų. Aš norėčiau daugiau iš Nigelo, bet nemanau, kad šią savaitę jis bus tas didelis faktorius. Aš manau, kad vėl Marius Grigonis, manau, kad Zechas Lidėjus turėtų ir Edgaras Ulanovas, senas bagažas, galvoju, kad niekur nedings. Aš dėl Heiso norėčiau dar šiek tiek pridėti, kad matėsi jau rungtynių pradžioje, kadangi akivaizdu, kad Žalgirio arenoje prieš rungtynės yra sukūrimas tikrai pakankamai geros kokybės šou, 15 tūkstančių sirgalių. Ir visiems Žalgirio naujokams, aš visus juos stebėjau, Lendeilui, Lidėjui ir Heisui tai paliko milžinišką įspūdį, šnekučiavosi, kas čia vyksta, tie vikingų skanduoti ir panašiai, jie buvo tikrai nustebę. Ir aš galvoju, kad Heisas toj visoj pragariško atmosferoje tiesiog perdegė. Buvo akivaizdus keli epizodai, kuris prametė savo metimus, kaip ir pasakėjai, pats dvejojo, atrodo, perlakė kamulį. Buvo tas epizodas, kai jis irgi akivaizdu, kad sudegė reidelink krepšio ir tiesiog neįdėjo jį. Tai aš labai tikiuosi daug iš jo žaidėjo ir tikiuosi, kad step by step, kiekvienos rungtynės po kiekvienų, jis
bus brandesnis. Aš labai norėčiau tikėti, bet ko gero dėl tų žaidėjų, iš kurių aš daugiau tikiuosi Milane, aš galvoju, kad Grigonis gali daugiau, daug daugiau nei jis parodė Kaune praėjusią savaitę ir taip pat Zakas Lydėjus. Jeigu aš kalbėjau apie priekinę liniją, tai turėjau mintį būtent jį. Na, aš apie Heisą galbūt dar šiek tiek drąsiau pasakysiu, man baisu, kad aš kol kas nematau jo rolės komandoje. Tarkim, aš įsivaizduoju, ką gali duoti komandai Lydėjus, ką gali duoti Lendylas, tas pats Perezas ir kaip aišku, kokia jų funkcija yra komandoje. Aš man su Heisu šiuo metu šiek tiek baisu, kad aš neįsivaizduoju. Na, čia galbūt mano problema, kaip šis žaidėjas gali būti labai naudingas ekipai. Man neįsipaišo jis kol kas į Žalgirio schemas. Kalbama buvo, jog tik žaidėjas galintis mesti iš trijų taškų zonos, galintis praplėsti polimą, kol kas tų tolimų metimų lyg ir nematome, man jie metimo technika apskritai atrodo šlubuojant, jeigu Lendylas, tarkim, iš trijų taškų zonos kamuolį išmeta greičiu kaip dauguma gynėjų, tai Heiso metimas tikrai man atrodo jau toks stiprus, arčiau krepšio vėlgi tai nėra kažkokia didelė, gan aš nematau jo tų stipriųjų savybių, kurios galėtų duoti labai stipriai apčiuopiamą naudą. Aš labai tikiuosi, kad aš klystu. Jis ir neatrodo kol kas sisteminis žaidėjas, jis labai stipriai atrodo išplaukęs iš konteksto bent jau kol kas. Bet Žalgiris yra ta komanda, kuri laukia savo žaidėjų, laukia ne vieną mėnesį, tai tą mintį turėdamas aš ir sakau, kad na, tikiuosi, kad jis kažkaip prasproks. Tadžiūdai, iš ko tu tikėsi penktadienį, kas ves į pergalę? Na, aš be abejo, visų pirma, tikiuosi, jog mūsų aukšto ūgiai jau sužais visai kitaip nei su Baskonė, tai visų pirma, Lydėjus ir Lendylas. Ir be abejo, Grigonis, Ulanovas, Milaknis, tarp kitko, su Milanu savo darbą padarė, netgi buvo šiek tiek keista, jog žaidė tiek nedaug laiko, turint omenyje komandą pasikeitus, Milaknis kaip ir yra patikrintas, ir antroje rungtynių pusėje būtent Artūras buvo tas žmogus, kuris grąžino vienu metu intrigą ir truktelėjo ekipą į priekį. Ar pabaigai, prognozės, točiodai? Pergalė, be abejo, pergalė. Plius kiek? Plius 9 taškais. 9. Aš dar linksmą vieną epizodą noriu prisiminti, kaip nuo Jusufos falo gavo bloką Milaknis. Milaknis metė gerą metimą ir jam tikrai atrodė, kad tas žmogus stovi labai toli, bet ištiesė savo kartis. Na, įvertinti Jusufo falo rankas yra atskira trajektorija turi būti metant prieš Jusufo falą. Jo, o grįžtant prie temos, galvoju, pergalė iki 7 taškų. Aš irgi optimistiškai nusiteikęs, vis dėlto galvoju, kad Milanas įveikiama komanda, kad ir išvyko, ir aš irgi duočiau kokius plus 7, sakykime. Tai visi tikimės penktadienį pergalės, o mes dėkojame visiems, kad žiūrėjote ir ką, pasimatysime kitą savaitę. Viso geriausio.